Sveiki, laba diena. Šiandien startavo pagalbos verslui priemonės. Nuo 8 valandos ryto verslai gali kreiptis per valstybinės mokesčių inspekcijos sistemą, taip pat per Invego sistemą dėl paskolų. Kol kas viskas vyksta sklandžiai, mielai atsakysiu jūsų klausimus. Taip, tai kalbant apie paskolas, maždaug pretenduoti matyti ir paskolas gauti galės tarp 400-500 įmonių. Apie subsidijų priemonę mes galim kalbėti apie 10 000 verslų. Ir žinoma, aš tikiuosi, kad viskas vyks sklandžiai, skaidriai ir kad tų pinigų pakaks. Na, žinau, kad susidomėjimas yra didelis ir matyti yra natūralu, nes neveikia nei viena horizontali pagalbos priemonė, o karantinas nuo lapkričio 7, tai pagaliau jau gali įmonės teikti paraiškas. Taip, aš iš tikrųjų nuolatos palaikau ryšį ir su Mokesčių inspekcijos vadovė ir su Invega vadovu ir mūsų žiniomis viskas kol kas yra gerai, tikiuosi, kad taip ir liks. Taip, tai iš tiesų nuo paraiškos pateikimo savarankiškoms įmonėms verslo paramos agentūra turės maždaug 3 dienų laikotarpį, gal šiek tiek ilgesnį vertinti toms paraiškoms ir kas savaitę visi įmonių sąrašai bus patvirtinami. Tai maždaug mes galim kalbėti, kad iki 10 dienų ir turėtų pasiekti subsidijos verslus. Kalbant apie paskolas, irgi labai panašiai. Tos mažesnės įmonės patikrinti yra lengviau, tai irgi matyti iki 10 dienų. Tai visų pirma, subsidijų priemonė yra skirta būtent mažoms ir vidutinėms įmonėms, kurių apyvarta krito 30% ir daugiau. Yra tik vienas dalykas, kuris vis dėlto yra truputėlį kitoks negu anksčiau planuota, tai kad darbuotojų skaičiaus kriterijus yra išimtas. Tai štai tos įmonės, kurias turi pasisamdžiusios daugiau darbuotojų, bet atitinka visus kitus smulkaus ir vidutinio verslo kriterijus, jos galės pretenduoti ir mano nuomonė tai yra geras dalykas, nes darbuotojai kartais dirba nepilnu etatu, yra daug jaunimo pasamdyta tokiems nepilniems ar ne etatams, tai reikia padėti ir tokiams įmonėms. Taip, tai mes iš tiesų 30% apyvartos kriterijų mūsų duomenimis berods apie 100 000 įmonių patiria Lietuvoje. Dar turėsiu patikslinti, nes iš atminties sakau. Tai taip, mes vertiname visų pirma tai, kad 150 milijonų yra labai dideli pinigai. Vertiname tai, kad tai nėra vienintelė priemonė, nes dar yra mokesčio atidėjimai ir prastovos. Žinom, kad kai kurios įmonės, kurios gal nėra taip ypatingai paveiktos, gal net ir nesvarsto pretenduoti. Bet mes turime omeny, kad gali tekti šiek tiek dar prisidėti finansiškai prie šitos priemonės ir tokias galimybes mes vertinam. Pabrėšiu, kad tai tada būtų mūsų ekonomikos ministerijos pinigai, mums nereiktų ten deficito didinti ir panašiai. Tai mes kalbam apie antrą paketą dabar jau. Pradedam kalbėti apie antrą paketą, kurio vertė yra 150 milijonų ir kurio būtent turinį mes šiuo metu ir deriname. Taip, aiškumas yra tas, kad matyt vasario mėnesį antroje pusėje. Dabar 2 dalykai, kurie yra tikrai visiškai aiškus. Tai, kad mes labiau padėsime savarankiškai dirbantiems žmonėms, kurie dirba pagal individualią veiklą, pagal verslo liudijimus. Jiems skirta
išmoka bus susieta vėlgi su sumokėtais gyventojų pajamų mokesčiais. Tačiau mes suprantame, jog tai, ką gauna iš užimtumo tarnybos tą mėnesinę 260 eurų išmoka, na, tai yra neįmanoma išgyventi. Dėl to mes, na, pasistengsime ir tokią priemonę paleisime savarankiškai dirbantiems. Antras dalykas, kas irgi aišku, kas bus, tai turgavietės mokesčio kompensacija. Irgi girdime, na, turgaus žmonių atstovų tos nuogastavimus, tai noriu nuraminti, kad irgi tai bus. Na ir taip pat tada yra jau ypatingai paveikti sektoriai, tai apie juos galvojam, kaip galėtų atrodyti parama ir pagalba. Tai va, tos detalės yra šiuo metu derinamos, bet taip mes vertinam, kad tie, kurie yra iš paveiktų sektorių, taip. Ačiū, kolegos. Ačiū.